Atsakysiu į klausimus, kuriuos jūs uždavėte per mano Instagramą ir turbūt YouTube kanale yra daug paprasčiau tą padaryti, nes laikas neriboja. Beje, vieta ir aplinka nuteikia atsakymams, kurių jūs tikrai laukite. Taip, klausimą turėjome 6 mėnesių šuniukas paryčiais kiekvieną dieną žaksi, ar tai normalu? Taip, jauniems gyvūnams tikrai tas yra normalu, jie paprasčiausiai iš tų emocijų dažniausiai prisikvėpuoja oro ir atsiranda tas žaksulys, jį galima nuraminti paprasčiausiai gyvūnui, duodant atsigerti vandens. Sekantis klausimas, kas geriau, sausas maistas ar raw mityba, katinui 8 metai turi viršsvorio? Čia turbūt labai išvis didelis diskusinis klausimas, bet aš visą laiką, kaip ir sakiau, kaip ir kas mane seka, žinote turbūt, kad aš esu už natūralią mitybą. Sausas maistas taip jisai gali būti kaip alternatyva, kuriems yra galbūt nepatogu suduoti tą maistą, nes šeriant mėsą tikrai yra reikalingas žinių bagažas visų pirma. Ir kitas dalykas tai yra, jūs turite gyvūnui gaminti, pjaustyti, sausas maistas yra patogiau. Bet yra kas renkasi šiek tiek ir sauso duoda maistą, yra kas duoda papildomai sausas maistas eina ir šiek tiek mėsytė. Na, pavyzdžiui, aš savo gyvūnus taip maitinu, kažkokia dalis sudaro sauso maistą, bet kažkokia dalis sudaro ir mitybos vadinamosios raw, kada yra natūralia mėsa gyvūnai maitinami. Klausimas kitas, katinui lūžo uodega, peršvietėm. Tikrai taip, ar nieko tokio, jeigu bus tik tais sugipsuota. Bet kuriuo atveju, jeigu yra lūžis gyvūno galūnės, tai aš rekomenduoju bet kuriuo atveju jį fiksuoti. Tai nėra taip, kad lūžo koja ir mes nieko nedarome. Tai visų pirma, jums reikia traumatologo apžiūros. Toliau, ką mes turime, kaip šuo jaučiasi skrydžio metu, kaip aš jaučiuosi skrydžio metu. Nelabai gerai jaučiuosi, nes nepatinka man skraidžioti, bet gyvūnams, manau, lygiai tas pats. Aplamai gyvūnam stresas yra bet kas keičiasi išėjus iš namų ir pasikeitus jų aplinkai. Tai manau, kad gyvūnai stresuoja. Ar galima šiek tiek palengvinti situaciją? Turbūt taip, tai yra raminamieji preparatai, bet ar jie labai turi daug naudos, drįsčiau abejoti. Naudos atsiradė kaip spuogiukai, kas tai galėtų būti. Pats auginu irgi sfinksą. Iš tokių klausimų, matot, labai sunku pasakyti ir žmogui patarti, nes aš galiu patarti visiškai priešingą pusę, bet, na, kaip spuogai, tiesiog gali būti maisto netoleravimas, alerginė kažkokia reakcija. Dabar saulė šviečia, šiltos dienos, gali būti net alergija ir saulėje, bet kuriuo atveju, jeigu matot, kad daugėja, tai rekomenduoju pasirodyti pas veterinarijos gydytoją. Onkologiniams susirgimams galima duoti skaniukus. Ar kinta gyvūnų priežiūra? Sergant onkologinėmis ligomis nerekomenduojami yra vitaminai. Tai vitaminai galimi yra vitaminas C ir omega žuvų taukai, kiti preparatai yra negalimi. Dėl pačių skaniukų žinoma, kad galima juos duoti ir gyvūną kaip tik tokiu metu reikia lepinti, negalime atsiriboti nuo gyvūno ir kažkaip keisti jo gyvenimo ritmą. Tai aš manau, kad skaniukai, jeigu jūs davėt, jūs ir duokite, o tiesiog reikia privengti vitaminų. Toliau, ką mes turime, kokią veiksmingiausią apsaugą 6 mėnesių garbanotam bišonui nuo erkių. Taip, erkių sezonas yra prasidėjęs, erkios yra labai aktyvios ir tas auksinis standartas, tai kokį mes preparatą pasirinksime, kad jis būtų efektyvus. Mano mintis yra tokia, kad aš ką savo gyvūnams darau, tai naudoju lašus. Lašai yra skirti lašinti kas 4 savaitės. Papildomai einant į lauką galima nelašinti tiksliau, o purkšti preparatų, bet aš prieš tai jau šnekėjau vienam informacijų irgi šaltinėje, YouTube tarp kitko savo apie preparatą, apie purškalą, bet jisai yra negalimas katėms. Tai reiškia, galima tik tai šunim. Tai mano rekomendacija būtų lašai,
jeigu gyvenat labai teritorijoje, kur yra be proto daug erkių, eina miškais gyvūnas, nu tai taip, alternatyva yra dirželis ir tabletės. Tai kiekvienam turbūt pagal savo pasirinkimą ir svarbiausia, kad veiktų ir gyvūnas būtų apsaugotas. 8 metai, labai pleiskanoja oda, alergiškas. Kokį maistą rekomenduotumėt? Na, čia daugiau gal dermatologiniai klausimai, bet maistas geriausias yra tas, kuris tinka jūsų gyvūnui. O kad kuris maistas tinkamas jūsų gyvūnui, tai mums paprasčiausiai reikėtų, nori, nenori vis tiek pasikeisti kelias firmas netgi. Ir sausas hipoalerginis maistas, pabandykite pavalgyti, nepamirškite tai, kad jūs turite valgyti mažiausiai 2 mėnesius, kad jūs pamatytumėte efektą. Jeigu efekto negaunate, vėlgi taip pat galime pabandyti ir natūralią mitybą. Bet natūralią mitybą keičiant jums reikėtų pasitarti su specialistais, būtent šitos srities, kurie jums patars, kaip nepadaryti klaidų. Ar po kalytės kastracijos sušvelnėja charakteris? Ne, nemanau. Kastracija aplamai nelabai yra ką keičiantis dalykas ir charakteris šitoje vietoje tikrai nesušvelnės ir jisai nesupiktybės. Bet kuriuo atveju pasikeičia medžiagų apykaita, tai gyvūnai pradeda gal kažkiek daugiau valgyti, mažiau judėti, kaip kurie, žinoma, čia nuo mūsų labai priklauso. Ir tada atsiranda antsvoris. Antsvoris atsiranda dėl tokių paprastų klaidų, kad mes gyvūnui valgant daugiau, mes didinam jo paros normą. Toliau, kalytė 3,5 kg, kiek kartų sveika būtų leisti turėti vadą, sveikata prižiūrima nuolat. Klausimas jum, ar to aplamai reikia? Ar reikia kalytę suvedinėti, kad jinai turėtų kažkokią vadą? Pliusai, minusai reikėtų susidėlioti. Ar jūs darote tą dėl savęs, ar jūs darote tą dėl gyvūno sveikatos, ar aplamai dėl kokių minčių? Tai aš visą laiką šitoje vietoje tokį griežtą ganėtinai turiu pasisakymą, kad jūs turite žinoti, ką darot, jūs turite prisimti atsakomybės ir visą pirma atsakomybės už gyvūno sveikatą ir nepridaryti klaidų, nes dažnai šiai dienai matau labai daromas didelės klaidas, kada, pavyzdžiui, yra galvojama apie finansus, kaip iš to uždirbti galbūt pinigų, ko tikrai nereikėtų daryti. Tai ar klausimas taip ir skambėjo, kiek kartų būtų sveika? Pagal turbūt nomenklatūras visas ir reikėtų klausti jau čia turbūt kinologų, kiek sveika, labai priklauso, kas kiek jūs laiko tą nori daryti. Kiek žinau, pagal veislės apie kas 2 metus, kai kuriuose, kas 2 metus daroma turbūt. Bet vėl, iki kiek, kokia veislė, labai priklauso nuo visko. Bet kuriuo atveju, gyvūnas turi būti su dokumentais. Čia apie be dokumentinius gyvūnus, apie veisimą net nekalbu. Taip. Ar įmanoma natūraliu būdu išnaikinti katinėliui ausų erkutės? Taip, yra žmonių, kurie bijo produktų, sakykime, kurie naikina erkes ir natūraliu būdu. Ir lašukus lašina, ir aliejų, ko tik nesu girdėjęs, ir šlapimą pila, ir labai įvairovė mūsų žmonių yra labai didelė. Ar įmanoma? Nežinau. Pasitikiu mediciną šiuo klausimu ir duodami yra preparatai, ant sprando lašinasi 2 savaitės ir jūs pamirštate tas ausų erkes, nes kitaip jūs galite tiesiog pridaryti daugiau gyvūnui žalos negu naudos. Nuomonė, kodėl tiek daug auglių, kas įtakoja maistas? Taip. Manau, maistas tikrai įtakoja, genetika tikrai įtakoja, aplinkos veiksniai įtakoja, mūsų judėjimas su gyvūnu įtakoja, visas fizinis aktyvumas, yra daug faktorių. Jeigu žinotume mes vieną faktorių arba vieną taisyklę gyvenimo, kaip mums gyventi, kaip mūsų gyvūnams gyventi, manau, visi pagal tą receptą ir gyventume ir niekam nekiltų klausimų, kad reikėtų gyventi kitaip, nes visi bijom šitų ligų. Dėl gyvūnų skausmo, ar gali daugiau pakomentuoti, kaip atpažinti ir kokios pozos, kad gyvūnui skauda? Visų pirma, tas susirietimas, gyvūnai dažniausiai susiriečia, prisilietus neagresyvus šunys bando kasti, skausmo signalas, nenori gulėti ant tos vietos, sakykime, to šono, kurio dažniausiai guli, nenoras judėti, lipti laiptais į viršų, lipti laiptais į apačią, nenoras bėgti,
Ir kiekvienas šeimininkas savo gyvūną labai puikiai atpažįsta, kada jam iš tikrųjų skauda arba jam yra kažkas negerai. Sterilizuota kalytė pas mus, galvoju, nebenorės meilės, kartais joja, ar taip turi būti? Taip, ir kalytė sterilizuota joja ir imituoja lygtis berniuko veiksmus. Ir kodėl taip daroma? Todėl, kad tai yra tiesiog nebūtinai gimda ir kiaušidės yra atsakingos už šitus dalykus, yra ir hipofizė. Ir tiesiog gyvūnų instinktai taip duoda signalus, kad taip elgtis ir čia nieko nepakeisit ir bet kuriuo atveju čia ir nieko ir keist nereikia. Mano kalytė taip pat daro ir nematau aš čia nieko labai blogo. Jeigu matau, sakau, kad nedaryk, negalima. Ir tikrai nereikia imtis kažkokių veiksmų, kad kažką pakeisti. Aišku, būna situacijų, kada gyvūnai būna kastruoti ir jie nepilnai kastruoti. Nepamirškite, yra variantas ir toks, kad liekama yra viena kiaušidė, tada visi šitie simptomai, jie nedingsta. Jie yra ir gyvūnai taip elgiasi net ir po kastracijos. Tai jeigu matote, kad po kastracijos iš lytinių takų prasideda ruja, tai to tikrai neturėtų būti kraujo. Tai reiškia tai, kad greičiausiai bus pas gyvūną likusi kiaušidė. Sveiki, iki kokio amžiaus galima kastruoti šuniuką, berniukas ir kada geriausia tai daryti? Amžiaus nėra ribojamas, galima kastruoti, jūs norit ir 15 metų galima kastruoti, dėl problemų būna ir kastruojami ir tokio amžiaus gyvūnus, bet mano rekomendacija berniukus sueina metai laiko, metai 2 mėnesiai, jeigu veislė didesnė, galima palaukti ir 1,5 metų. Ir mes atliekame tada kastraciją. Jeigu apie tai aplamai galvojate, jeigu nesate tam pasiruošę, apsilankykit, pasitarsim, pasižiūrėsime. Ir svarbiausia, kad jūs žinotumėt pliusus, žinotumėt minusus. Minusų gal labai daug nėra, apart tai, kad yra operacija. Ir tada suprasite, ir jums to reikia. Bet šiaip rekomendacija tai metų laiko ir daugiau. Gal galėtumėte plačiau papasakoti apie netikrą kalytės nėštumą, ar tai yra normalu? Taip, netikras kalės nėštumas tada, kada praeina ruja, praeina kokios 2-3 savaitės ir gyvūnas staiga pavirsta mama. Pradeda miškiukus, jos nešioja, vaikučiai atsiranda, neša atsigerti, neša pavalgyti. Ir tie dalykai yra tiesiog dėl hormoninės veiklos, sutrikimo, net nepavadinsi čia net ir sutrikimų kažkokiu, bet atsiranda tokie instinktai kalytei, kurie elgiasi lyg tai būtų mama. Tai yra normalu ir proto viskas aišku ribose, bet jeigu tai kartojasi kiekvieną kartą, tai yra papildomas didelis stresas gyvūnui, tada jisai atsiradus tiems netikriems vaikams, tada atsiranda pienas, tada turime stabdyti pieną, kad jo nebūtų. Bet kuriuo atveju, kuriom kalytėm tai būna, aš rekomenduoju atlikti kastraciją, pašalinti gimdą, pašalinti kiaušidės, kad tas dalykas nesikartotų. Tai tiek, mielieji draugai, iš tų klausimų. Iš tikrųjų labai smagu tikrai būna su jumis pabendrauti, padiskutuoti, atsakyti jūsų klausimus. Aišku, riboja tas laikas. Ir darbas, ir tu dirbi, ir nori atsakyti, ir nori bendrauti. Kaip ten sako, nori būti visiems geras, bet visiems geras nebūsi. Bet kuriuo atveju, didelis nuoširdus ačiū jūs, kad žiūrite, kad sekate. Tikiuosi, jums patinka. Jeigu kažką darau negerai, matot, blogai, sakykime, sudėlioju mintis, ar norite kažkokių naujų temų, jūs man drąsiai visada galite rašyti. Galite rašyti per Instagramą, galite rašyti ir YouTube'ą. Ir ką? Ačiū, kad žiūrėjote šią nuostabią dieną. Tarp kitko, čia yra balandžio mėnesio, kada mes turime nuostabiai karštą orą. Šalia teka Nemunas, visiškai lygus. Žuvytės paviršium šokinėja. Vau, nuostabu. Atsisveikinu, draugai, iki sekančių kartų. Būkite sveiki.